Žmogaus kūryba prasideda nuo idėjos, idėja veža žmogų į priekį. Visa Eikos istorija yra apie tai, kaip žmogus gali padaryti, jeigu nori. Mano tėtis iš mano senelio, mano mamos tėčio pasiskolino $2,000, o kitas paskolino 50 000, bet jau talonų. lėšų visokie pritraukimai kapitalo, tai tuo metu iš tikrųjų nebuvo tų dalykų. Į Eiką grįžau įdomiausiu laiku 2008 metų rugsėjį. Buvo planas, kad auginsim verslą, o gavosi visai kitaip. Atsigavus prasidėjo labai didelis plėtros etapas. Išplėtėm veiklas, išplėtėm geografijas. Dėl ko Eika šiandien yra Eika Group su daug skirtingų savarankiškų verslų. Mes investuojame į miestus, į miestų plėtrą ir mes augam kartu su miestais, auginam miestus. Eika ne tik tai auga kaip verslas, bet labai daug investuoja į naujoves, inovacijas. Ar Hiltono viešbutis, ar studentų namai. Manau, kad pasižymim tuo, kad įsteigiam naujas kategorijas rinkoje ir esam naujų standartų kūrėjai. Milžiniška žmonių komanda, ko gero esam didžiausia, jei ne Baltijos šalyse, tai Lietuvoje tikrai. Daugiau nei 70 profesionalių darbuotojų, kurie padeda valdyti savo nekilnojamo turto projektą. Tai irgi apima visą miesto spektrą ir produktų prasme. Tikrai neretai ieškome naujų kampų, naujų produktų. Tai aš prisijungiau pakankamai vėlai, tuo metu gyvenau Londone, kilo ta idėja sukurti fondų valdymo įmonę, kas šiai dienai būtent yra Eika Asset Management. Jau investuojam ir Lenkijai, ir Slovakijai, tai sakyčiau, jau drąsiai kontinentiniai Europai. Ir šiai dienai jau esame gavę ir tokią alternatyvių fondų valdytojo licenciją, kur jau galime veikti europinių lygių. Ir vėlgi mūsų investuotam dar vienas toks papildomas žingsnis parodyti, kad ta kompanija nebėra tik tai Lietuvos lygių, bet bent jau europinių lygių mes planuojame išeiti ir platesnius vandenis. Komandos istorija yra apie 22 metai, o mes išaugome turbūt kartais. Eika Construction įgyvendiname pačius didžiausius ir Lietuvai svarbiausius projektus. Tai tokie kaip Vilniaus universiteto medicinos fakultetas ir naujasis oro uosto išvykimo terminalas, kurio labai didžiuojamės. Mes esame Rūdininkų karinio miestelio, kuris bus skirtas vokiečių brigadai, pirmo etapo rangovas. Visa komanda yra tikrai pasirengusi vėl sulaužyti stereotipą ir šį projektą įgyvendinti netgi anksčiau. Mes prisimam atsakomybę. Mes neieškome kažkokių priežasčių, kaip nepadaryti, ieškome visada, kaip padaryti, atlikti darbą ir pasiekti geriausią rezultatą. Kalba yra apie tai, kad jeigu aš turėčiau pinigų, kaip ir minėjau, jinai nieko verta. Jeigu aš turėčiau idėją, tai idėja sukurs jums viską, ko jūs norit gyvenime. Visų pirma, jūs atrasit savo kelią. Visų antra, jūs sukursit žmonėms produktą, kurio jie galės džiaugtis. Ir visų trečia, jūs galėsit tiek savo šeimos, tiek savo paties, tiek savo bendruomenės gerovę užtikrinti ir auginti. Tai man atrodo, čia tie dalykai ir yra esminiai kiekvieno kūrybingo žmogaus galvoj. Klausimas yra labai paprastas. Kaip sukurti prielaidas ir atskleisti žmogaus talentą šitai kūrybai. Jeigu jūs atrandat tą, jūs laimėjot bilietą savo gyvenimui.